Ne, aš nenešioju jokių akinių ir mano akis yra visiškai sveikos, aš nešioju lęšius dėl spalvos pakeitimo. Atsiprašau. Blokuoja. Parašyk savo sąskaitą, parašyk man apuma. Jeigu tokie geri esą, tai galiu drąsiai parašyti savo sąskaitą. Labukas, labutis. Ką aš norėjau dabar, pamiršau sakyti. Ai, apie lėšius, tai vat. Tai va, lėšius nešioju dėl spalvos pakeitimo. Aš tave pofollowinsiu, palauk. Nu, žodžiu. Jo spalva pakeisti. Pas mane akis yra pilkšvai mėlynos, kažkas tokia. Bet kartais įsidedu lėšius. Ne kiekvieną dieną, bet užsidedu. Bet būna, kad vat panešioju kokią savaitę lėšius kitos spalvos. Ir pripranti ir nebemėgsti savo akių. Tai va. Juodų lėšių, kam juodų lėšiai, nelabai suprantu, kam. Turisime, kaip tu turėtum atrodyti su juodais lėšiais? Kaip zombis? Nežinau. Kaip ateivis? Jo, kaip ateivis. Realiai. Nu, nesąmonė, nu, niekada nepirkčiau. Dar noriu nusipirkti grinai tokius žalius. Kai ratups pisės, čiūjo, nežinau. Tikriausiai taip ir atrodotum. Ar tau skaičiai, ką nors sako, kaip supras skaičiai? Čia metų skaičiai, ar kaip? Iš kur esi Šiaulių aš? Jeigu metų skaičiai, tai, na, ką žinau. Kur draugė? Draugė namo išėjo. Miega turbūt jau. Nežinau. Ančiai visą man laivą žiūri. Gerai pagalvok, adresas buvęs. Apie ką tu kalbė, aš visiškai nesuvokiu ir nesuprantu. Norėtų mergaitės ar berniuko, visiškai nesvarbu. Svarbiausia, kad gimtų sveikas vaikutis ir su visom galūnėm ir panašiai. O daugiau nesvarbu, man lytis visiškai nesvarbi. Neapsikraunu tokiais dalykais. Tai jau at. Centrą gyvenę ir pietiniam. Nesakysiu. Paslaptėlė. Nesakysiu, kur. Labas, video. Kaip suprasti, ieškai bachūro ar kaip? Kas sakė, kad aš ieškau bachūro? Ateisk. Kas sakė, kad aš ieškau bachūro? Ateisk, kai bus laikas. Ir tiek.
Labas, gražu, labukas. Ką tu, nieko, va, bendrauju su jumis, pabendrausi ir eisiu miegoti. Gal dar filmą pasijungsiu. Nežinau, kažkokį romantinį. Kažkokį romantinį pasijungsiu. Samai žiūrėjau. Būtų fainai. Labiau patinka blondinai ar juodaplaukiai. Negaliu pasakyti dėl to, nes vieniem tinka juodas spalva, kitiem tinka blondiniška spalva. Tai nežinau, negaliu pasakyti tiksliai. Tai kad turėsi atsekti. Esi labai ačiū tau. Aš ant pagalvės sėdžiu, žodžiu. Juk ant pagalvės. Oi. Labas, sveiki. Sveiki. Tu labai gražiai, ačiū tau. Iš kokio miesto? Šiauliai. Kaip suvojo TikTok live'is? Blamba. Taip visiškai random, gaus. Aš keldavau TikTok'us, taip toliau. Aš turėjau tų followerių, aš net nežinau, nuo kiek followerių tu live'ą iš vis gali daryti. Ir kažkaip darydavau laivus, kelias laivus padariau ir po to visiškai nedariau, absoliučiai kokius metus ir tada vėl padariau ir tada kažkaip Deivis pakvietė mane į laivą, aš prisijungiau ir sako, žaidžiam iš užduočių, aš nežinau, tipo, kaip čia, taip. Ir nuo kei galvoju, sakau, žaidžiam, pradėjom žaist, aš net nežinau, kad tu iš to gali uždirbti pinigus. Ir aš tiesiog darydavau random tipo tos laivus ir mane pakviesdavo žaist. Ir tipo man kažkas pasakė, kad tu iš tų betlų uždirbi pinigus. Ir aš tokia, sakau, kaip čia supras, sakau, žodžiu. Sako, pažiūrėk savo balansą, tipo, pažiūrėjau žiūrim, tai tipo pinigų, tipo yra.